Tvari Lietuva. Kurkime ateities Lietuvą kartu. Daugiau tvarilietuva.lt. Tvarumas skatina Delfi. Tosta. Pusryčiau, nenuobodžiai. Išvaizda gali būti panaši. Tačiau tai, kas svarbiausia, pajuntama. Skonis, švari sudėtis, dovanota gamtos, o atrinkta ekspertų. Pajuskite skirtumą. Livin. Sveiki, Delfi TV žiūrovai, su jumis sveikinasi laida Delfi Rytas. Na, naują savaitę tradiciškai pradedame nuo aktualijų. Koronavirusu ir toliau siaučiant, dalis moterų nedrįsta skiepytis, nes nerimauja, ar vakcina nuo COVID-19 nepakenks jų vaisingumui. Bet mokslininkai ir gydytojai sklaido sąmokslo teorijas. Apie tai šiandien kalbame su gydytoja ginekologe Raminta Baušyte. Labas rytas. Labas rytas. Gydytoja, vis dažniau specialistai skambina pavojaus varpais, kalbėdami apie nevaisingumo problemų mastą. Koks jis yra Lietuvoje? Ar yra kažkokia statistika? Na, iš tikrųjų, statistikos duomenys nėra labai tikslus, tačiau visgi Lietuvoje porų, kurios susiduria su tam tikromis vaisingumo problemomis yra apie 10-15% ir iš tikrųjų mes jau kylame virš 15% žiūrint dinamikoje ir tai tikrai atitinka tarptautinės statistikas ir būtent tas nevaisingumo dažnio didėjimas irgi yra auganti problema ne tik visame pasaulyje, bet ir Lietuvoje. O kokios priežastys dažniausiai šiais laikais lemia nevaisingumą? Na, iš tikrųjų priežastis yra pasidalinusios pakankamai tolygiai. Vyrų sveikatos sutrikimai lemia apie 30%, 40%, taip pat ir moterų sveikatos problemos 30-40%, kas anksčiau galbūt būdavo dažniausiai nevaisingumas siejama su moterų sveikatos sutrikimais, tai iš tikrųjų tai yra netiesa, vyrų ir moterų sveikatos sutrikimai dalinasi po lygiai, tada 20% lieka, kad na, abu partneriai turi tam tikrų sveikatos sutrikimų ir apie 10% lieka neiškios kilmės nevaisingumo. Jeigu žiūrėtumėm jau konkrečiai į grupės, tai pačią didžiausią dalį nevaisingumo vyrų sudaro vis dar neiškios kilmės nevaisingumas, na, kitos priežastys yra uždegiminiai procesai, traumos buvusios, infekcijos tos pačios buvusios, genetiniai sutrikimai, na, moterų nevaisingumo srityje, pirmaujantis veiksniai yra ovuliacijos sutrikimai, endometriozė, kiaušintakių praeinamumo problemos. Manoma, kad dėl COVID-19 pandemijos nevaisingumo atvejų dar padaugės. Ar tai tiesa? Tai iš tikrųjų tikrai labai, na, galiu pasakyti, jau kaip ir pagal atliktus tyrimus, COVID-19 infekcija, bendrai pati infekcija tikrai labai neigiamai veikia visą vaisingumo paslaugų prieinamumo sektorių ir taip pat ir nevaisingumo problema gilina tiek ir Lietuvoje, tiek ir visose pasaulio šalyse, nes dėl COVID-19 pandemijos, prisiminkime pačią pradžią, buvo sustabdytas planinių paslaugų teikimas tiek Lietuvoje, tiek ir visame pasaulyje. Vaisingumo paslaugos, na, iš tikrųjų priklauso prie būtinųjų sveikatos paslaugų, bet tai nėra skubiosios ir atsiminkim, kad na, prieš porą metų būtent ir buvo sustabdytas ne skubiųjų paslaugų teikimas. Taip pat pati COVID-19 infekcija, jau tikrai ateina patikimi duomenys, turi itin neigiamą poveikį
žmonių pastojimui. Ir kadangi mūsų poroms labai šitas yra svarbus faktas, kad su nevaisingumu susiduriančios poros neturi daug laiko. Tai jau žmonės, kurie kreipiasi pas mus turintis vaisingumo sutrikimų. Neretai tai žmonės, kurie jau yra, na, šiek tiek vyresnio vaisingo amžiaus. Ir kiekvienas, na, praleistas mėnuo, uždelstas mėnuo jau yra, na, tas sėkmingo pastojimo mažėjimo tikimybė. Nes, pavyzdžiui, dabar pagal tarptautinių organizacijų rekomendacijas, jeigu žmogus yra persirgęs COVID-19 infekciją, bandyti pastojimą rekomenduojama ne anksčiau kaip po 2-3 mėnesių, jeigu pacientas yra visiškai pilnai atsigavęs ir antigenų tyrimai yra neigiami. Ne anksčiau. Dar reikia taip pat žiūrėti ir individualiai į žmogaus sveikatą. Jeigu jis sirgo sunkiau, jeigu jis yra neatsigavęs, šis laikas dar toliau nusitęsia. Tai vadinasi, ir visas vaisingumo ištyrimų planas, visas nevaisingumo gydimas slenkasi dar toliau ir iš tikrųjų gali užsitęsti plius papildomai ir pusmečiui, ir metams. Na ir įsivaizduokim porą, kur yra 39-38 metų, kurios, na, kur moters kiaušidžių rezervas, tai yra galimybė subrandinti apvaisinimui tinkamą kiaušialąstę, yra jau ties kritinė riba, arba porą, kur, na, vyro spermatozoidų mes jau skaičiuojame nebe milijonais, kaip dažniausiai, bet mes skaičiuojame tai, kad yra pavieniai spermatozoidai ir tokį, na, porai, arba bent jeigu poroje yra vienas žmogus su tokiomis problemomis, mes jiems nevaisingumo gydimą vien tik dėl COVID veikimo atidedame dar pusmečiai arba metams. Iš tikrųjų, na, ta pastojimo tikimybė dar labiau sumažėjo. O kaip gali paveikti žmogaus organizmą, galbūt tą patį nėštumą, jeigu žmogus tik persirgęs koronavirusu pastojo? Tai iš tikrųjų, na, COVID-19 infekcija, na, yra daugia sistemė. Liga veikianti mūsų visas organizmo funkcijas. Kitas dalykas yra, kad COVID-19 infekcija, jo sukeliami reiškiniai, tas pats temperatūros padidėjimas, neigiamai veikia ovuliaciją moters organizme, tai yra laikotarpį, kai subręsta ir išsilaisvina iš kiaušidės apvaisinimui tinkamą kiaušialąstę, tai jisai sutrikdo jau šitą procesą. Taip pat neigiamai veikia ir pačių kiaušialąsčių, tai yra moters lytinių ląstelių kokybinius ir kiekybinius rodiklius. Ir buvo atliktas, na, prieš gerą jau gal pusmetį tyrimas, kur buvo tirta net moterų lytinių hormonų veikimas persirgusių COVID-19 infekcijų ir lyginta su moterų, kurios yra nesirgusios COVID-19 infekcija. Tai, pavyzdžiui, buvo rasta tokie duomenys, kad antimilerinio hormono, tai yra pačio, na, ankstyviausio ir pačio specifiškiausio kiaušidžių rezervo, tai va tos galimybės subrandinti apvaisinimui tinkamą kiaušialąstę, kiekis organizme po COVID-19 infekcijos sumažėja apie 4%, taip pat padidėja testosterono, vyriško hormono organizme, kurio, na, kiekis moterims irgi neigiamai veikia endokrininę sistemą, ir taip pat padidėja hormono prolaktino koncentracija apie 20-30% matomas šitų hormonų padidėjimas. Taip pat nustatyta, kad COVID-19 infekcijos va šitie sukelti pokyčiai veikia visas moteris nepriklausomai nuo jų amžiaus. Tai yra ir jaunas veikia, ir na, jau ir tarkim vyresnio reprodukcinio amžiaus moteris. Taip pat, kadangi mes turime, na, tarkim, prastesnės kokybės lytinės ląsteles, didėja nesivystančių neštumų, savaiminių persileidimų, preklampsijos, priešlaikinio vaisiaus gimdymo ir negyvagimių dažnis. Na, o kadangi reikia, na, pastojimui ne tik moters organizmo ir moteriškų lytinių ląstelių, tai yra ir tirti vyrai, iš tikrųjų net su vyrais atlikta ir daugiau tyrimų analizuota jų spermos,
pokyčiai. Ir iš tikrųjų yra na, nustatoma, kad vyrų spermogramos tiek kiekybiniai, tiek kokybiniai rodikliai gali sumažėti net iki 2-5 kartų. Tai yra, kad koncentracija sumažėja apie 5 kartus, o judrumas spermatozoidų sumažėja apie 2 kartus. Ir iš tikrųjų mes net ir savo centre, jau nekalbant apie na, tarptautinių organizacijų rekomendacijas mokslinių tyrimus šiuo metu, na, tų mokslinių tyrimų turime žinias, turime pacientų, kurie na, buvo tirti, mes buvom vertinę tuos virusus, spermogramos rodikliai buvo absoliučiai normos ribose be menkiausių nuokrypių, bet jie persirgo COVID infekciją ir po to jau paimtuose spermogramos tyrimuose mes matome iš tų absoliučiai normalių spermogramos rezultatų, mes matome, kad na, vietoj buvusių ten kokių 20 milijonų mililitrės spermatozoidų, mes turime pavienius spermatozoidus, mes net jų nesuskaičiuom kažkur milijonais, tūkstančiais, mes sako, kad mes matom pavienius spermatozoidus. Tai automatiškai ir vyrų spermogramos ir ta spermatozoidų kokybė kenčia ir tai irgi vėl didina savaiminių persileidimų ir neštumų ir bendrai nepastojimo tikimybę. Ir buvo analizuoti irgi dar net Amerikoje prieš dabar vykstantį studiją apie 200 moterų, kuriuom buvo atliktas jau išskirtinai pagalbinis apvaisinimas mėgintuvėlėje ir buvo imti jų tyrimai prieš, dėl COVID infekcijos buvo imti tyrimai prieš atliekant pagalbinio apvaisinimo procedūras. Tai vakcinuotų moterų ir nevakcinuotų grupėje pastojimas buvo panašus, bet tuo pat jeigu mes vertintumėm vakcinuotas moteris ir kurios buvo nevakcinuotos ir nesirgusios su tom, kurios buvo persirgusios COVID infekcija, tai persirgusių grupėje pastojimas buvo 44%, o kurios buvo gavusios vakciną ir, arba kurios buvo, ir kurios buvo ar nevakcinuotos ir nesirgusios, toje grupėje bendrai buvo apie 52%. Tai gal mes ir matome, šitie skaičiai atrodytų, kas šitie 8%, tai viena, tai kita pusė, bet reikia vertinti, kad tai yra žmonės, kurie susiduria su nevaisingumo problemom, kurie iš tikrųjų labai ilgą kelią nueina, kad pastoti ir jiems kiekvienas šitas procentas tikrai yra labai svarbus ir tikrai tos tendencijos neigiamos, COVID-19 infekcijos neigiamos tendencijos vaisingumui tikrai yra. Tikrai iškalbingi tyrimų rezultatai, kuriuos įvardijote, tačiau yra dalis žmonių, kurie vis tiek bijo skiepytis, nes mano, kad tai gali turėti įtakos jų vaisingumui. Ar yra kokių nors duomenų, jog vakcina kaip nors gali paveikti vaisingumą? Jokių duomenų apie tai, kad COVID-19 infekcija neigiamai veiktų vaisingumą nėra, yra taip pat, kad, pavyzdžiui, irgi kitam tyrimė daryta tirti ir vyrai 10 dienų prieš gaunant vakciną buvo atliktos spermogramos ir 70 dienų po antros vakcinos dozės, jokių spermogramos pokyčių nėra nustatyta, moterų kaip irgi pastojimai irgi visiškai neturi vakcina jokių įtakų ir šitas rekomendacijas apie tai, kad žmonės, kurie planuoja pastojimą, kurie jau yra dabar pastoję arba žindimo laikotarpiu, yra pateikusios tikrai autoritetingos tarptautinės organizacijos, tai kaip ir Amerikos reprodukcinės medicinos draugija, Europos žmogus reprodukcijos ir embriologijos draugija, JAF lygų kontrolės tarnyba, na, o Lietuvos žmonėms tikrai lietuviškai yra surašytos rekomendacijos. Lietuvos akušerių ginekologų draugijos puslapyje tai yra na, didžiausia ir stipriausia akušerijos ginekologijos srityje dirbančios specialistus vienijanti organizacija ir tikrai žmonės gali rasti jau specifiškai susijusią informaciją dėl skiepimosi COVID-19 vakcina na, šitos draugijos puslapiuose. Ačiū Jums, gydytoja, už išsamę informaciją, už mitų sklaidimą ir tikėkime, kad mūsų žiūrovai išgirdo ir taip pat nebejos vakcinos nauda.
Gerai, ačiū Jums. O dabar trumpa pertraukėlė, po kurios sugrįšime į studiją. Likite drauge. Ar tu matei, kaip šoka jį? Vienui viena, kai nieko nebelieka. Vienintelė, toj salėje, ji šoka užmerkta akim lyg ryto. Tiek ašarų, vaikystės pasakų, mažos princesės nuostabių suknelių. Aš negaliu, tiek žodžių nerandu, ką jaučia ji, suprasti nieks negali. Duok man jėgų. Nėr žodžių kitų. Nes kai šoki tu, išlieku ramus. Jukiuosi išorę, kad nustotų peršėt vidus. Matei, kaip eina jį, lyg nieko met nebūtų lietus žemės. Ir paslaptis veide jos atspindys, ir tyliai užmerktom akim maldauju. Tik nesusto, širdies man dovano. Žyčio gabalėlio man pakanka, nors ne visi supras, arčiau, kad būčiau aš. Aš šoksiu, nors nei karto nebandžiau to. Duok man jėgų ir žodžių. Stodų per šit vidus. Duok man jėgų, duok man jėgų. Nėr žodžių kitų. Nes kai šoki tu, išlietų ramus. Jukiuosi išorę, kad tu stodų per šit vidus. Kad nustotų per šį vidų. Nebuvo toks svarbus. Ženkime milžinišką žingsnį kartu, kad paliktume kuo mažesnį pėdsaką. Žalioja energija – tai greičiausias kelias į švaresnę ateitį. Prisijunkite prie kelionės nulio link. Prisijunkite prie NFIT. Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Septyni bet. Seven bet kazino. Septyni bet. Seven bet kazino. Septyni bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Žuvis, ką tik iš žvejų, tiesiai iš Pamario. Kaip kas met? Visi jūsų mėgstamiausi valgiai, kad nepritrūktų.
Kaip kasmet? Visiems dovanos iš visų mėgstamiausių parduotuvių, kaip ir kasmet. Kad šventės nevirstų maratonu, mes paruošime viską, kad galėtumėt tiesiog būti, o ne bėgti. Lidl, taip gyventi verta. Delfi pristato Tvari Lietuva. Tai iniciatyva nagrinėjanti visuomeniai, ekonomikai, aplinkai ir kiekvienam iš mūsų svarbius tvarumo klausimus. Kokią Lietuvą paliksime ateities kartoms, priklauso tik nuo mūsų. Ką galime pakeisti savo kasdienybėje? Tvarumo aktualijos ir patirtis nuo šiol gali konkuruoti su skaitomiausiomis naujienomis. Tvari Lietuva. Iniciatyvos autorius Delfi. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip močiutės kepta. Jau, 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 šviežia kaip... Stop, nebegaliu. Daug. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Ranigasos akimirksniu suvaldo rėmenį ir skrandžio skausmą. Apsaugo skrandžio gleivinę bei padeda sutrikus virškinimui. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? O gal erdvaus vieną tūrio? autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Tik kelios minutės ir įsitikiname, kai internetas geras ir laimės yra daugiau. Tele2 laisvas – laimingų žmonių internetas. Susidėliokit, kaip patinka. Juk dabar yra iš ko rinktis. Prekybos centras Baldų Rojus. Kas svarbaus įvyko šiandien? Tūkstančiai migrantų šturmavo Lenkijos pasienį, tačiau pareigūnai atrėmė bandymą prasiveržti. Profesionalių Delfi žurnalistų parengta Delfi diena. Aš visiškai pritariu nepaprastosios padėties įvedimui. Nuo pirmadienio iki penktadienio, 15 valandą per Delfi TV. Tęsiame laidą. Žurnalas Reitingai kartu su portalu Delfi atliko didelio masto unikalų tyrimą apie tvariausius Lietuvos verslus. Tyrimu buvo siekta atspindėti kiekvieną šalies regioną, tad jis atprepė absoliučiai visas 60 Lietuvos savivaldybių. O tyrimą šiandien mums pristatys Tvari Lietuva vadovė, žurnalistė Gintarė Bakūnaitė. Sveika, Gintarė. Labas rytas. Šis tyrimas jau įsibėgėjusios Delfi iniciatyvos Tvari Lietuva tesinys. Tad iš pradžio šiek tiek papasako apie šią iniciatyvą. Kam jis skirta ir kaip jai sekas pajudėjus iš tos startinės pozicijos? Tai skirta visiems. Kviečiu labai užsukti į tvarilietuva.lt ir pasižiūrėti, ką mes ten veikiam. Iš esmės, na, koks mūsų tikslas su šia iniciatyva, tai suvienyti Lietuvos visuomenę ir verslą tokiam bendram keliui tvarumo link ir kartu parodyti, kad tos tvarumo temos nėra, na, kažkokia mistika. Norim truputėlį sugražinti tą temą į mūsų realybę, parodyti, kad jinai gali būti ir įdomi ir konkuruoti su svarbiausiamis šalies naujienomis. Kartu skatinam visuomenę suvokti, kad, na, kiekvienam
žingsnį tas tvarumas yra ir liečia kasdienį mūsų gyvenimą. Kaip aš sakau, tai tas tvarumas man asmeniškai tai toks sąmoningumas ir sąmoningumo įnešimas į kasdienybę, toks suvokimas, na, ką aš darau ir kokia kaina. Tai turbūt apie tai. Šiandien jūsų atliktas tyrimas šiuo metu jau yra Delfi portalo pirmajame anonse, tai tikrai nebejotina, jog tai yra svarbi naujiena, tad apie jį ir pakalbėkime. Kokiais aspektais tyrime buvo vertintas tas įmonių tvarumas? Iš esmės tai buvo 6 pagrindiniai aspektai, aš jų dabar nevardinsiu, skaitytojai tikrai ras tiek pačiame tyrime, tiek tekste, kuris irgi dabar yra top naujienose Delfi portale, bet taip supaprastintai sakant, tai buvo prašyta, na tai yra apklausos metodų atliktas tyrimas, buvo apklaustas skirtingos suinteresuotos grupės, tai tiek verslo atstovai, tiek savivaldos atstovai, aplinkosaugininkai, žiniasklaida ir visų tų apklaustųjų prašyta išvardinti jų nuomonę tvariausias įmonės. Apklaustiesiam buvo pateikti tokie 6 kriterijai, aš juos dabar supaprastinsiu ir pasakysiu mažiau negu šešis, bet iš esmės įmonė turi būti draugiška gamtai, draugiška bendruomeniai ir miestui, kuriame yra, nedraugiška korupcijai ir dabar pamiršau, dar vienas tikrai turėjo man atrodo, būti, kad turi būti draugiški ir patys savo darbuotojams. Taip, taip. Ir taip pat labai svarbu. Taip, tai čia vat, tokie kriterijai, na, iš esmės, pats tas tvarumas, ta sąvoka, jinai susideda iš tokių 3 pagrindinių polių. Tai yra ekonomika, visuomenė ir aplinka. Ir mes labai dažnai esam įpratę, na, taip susieti tą tvarumą su ekologija, ar ne, tai yra tik tai vienas iš viena ta dalis, o visuomenė būtent ir ekonomika, tai, na, pavyzdžiui, tos pačios, kiek įmonė sukuria darbo vietų, arba investicijos, arba ten kiek sumoka mokesčių, ar ne, ir panašus dalykai, tai irgi yra tvarumas, tai būtent tą sąvoką, na, tiek šitų tyrimų, tiek ir visą iniciatyvą mes bandome praplėsti ir, na, įnešti į mūsų kasdienybę. Paminėjai darbo vietas, tai reikėtų turbūt ir žiūrovom patikslinti, jog šiame tyrime įmonės dalyvavo, kuriuose dirbo daugiau negu 20 darbuotojų. Taip, buvo pasirinkta tyrėjai, na, žurnalas Reitingai pasirinko jau tų visai smulkių įmonių, na, nepaimti į tą imti, tai pasirinktos, taip, šiek tiek didesnės įmonės. Tai koksgi bendras to tyrimo vaizdas, kaip sekasi Lietuvos verslams plėtoti tas tvarumo idėjas? Tai labai džiugu iš tikrųjų, kad visur yra tų tvarių verslų. Nėra taip, kad tik tai ten didžiuosiuose miestuose arba viena mieste. Taip, kai kur daugiau, kai kur mažiau. Beje, šitas tyrimas bus skelbiamas etapais. Tai dabar, ką mato skaitytojai Delfi portale, tai yra rajoninių įmonių sąrašas. Vėliau dar turėsime mažesnių miestų sąrašą, tada didžiųjų miestų sąrašą ir bendrą sąrašą. Tai iš esmės bus tokie, na, 4 sąrašai, nes tų įmonių iš tikrųjų tvarių, kurios vertos tvaraus verslo apibrėžimo yra tikrai daug. Ir šiuo atveju aš pati analizavau būtent rajonų sąrašą. Tai labai džiugu, kad yra tokių rajonų, kuriuose, na, tų tvarių įmonių neką mažiau negu miestuose, net ir didžiuosiuose miestuose. Na, išduok, kurie rajonai išsiskiria tų tvarių įmonių gausa? Taip, tai tikrai vat, ir tyrimo autorius Gintaras Sarafinas minėjo, kad Kauno rajonas tikrai yra tvarus ir ten tų tvarių įmonių yra daug. Ir ten įdomi tokia detalė yra, kad kadangi Kauno rajone yra laisvoji ekonominė zona ir būtent
pats Kauno rajonas, tie apklaustieji, žiniasklaida, savivalda, verslas išskyrė būtent iš ten tas tvarias įmonės. Tai dėl tų įmonių netgi tokia konkurencija tarp savivaldos pasirodo verda, nes tiek Kauno rajonas, tiek Kauno miestas, na, tas įmonės kažkaip nori, kaip čia pasakyti gražiai, na, pasigirti tomis įmonėmis ir priskirti arba prie miesto, arba prie rajono. Tai, žodžiu, pakonkuruoja. Yra ir daugiau tų savivaldybių, dabar aš taip po ranka neturiu, bet tikrai atsimenu, kad Tauragės savivaldybėje daug tvarių įmonių ir dar ten kelios tikrai tokios, na, arčiau, kaip Gintaras Sarafinas sakė, paribio savivaldybės, kurios, na, tarsi gali susidaryti įspūdis, kad ten gal nieko ir labai nevyksta, tai nėra tiesa. Ar išsiskyrė kai kurie verslo sektoriai, kurie galbūt labiau rūpinasi tvarumu, ar visiškai į platus spektras veiklų ir visos skirtingai? Spektras tikrai platus, bet kai kurie sektoriai išsiskyrė, na, pavyzdžiui, poilsio ir sveikatingumo sektorius. Na, tai natūraliai turbūt ten jau visa ir filosofija yra apie tai, kad, na, tą tvarumą skatinti ar ne, bet to, na, žmogus poilsis ir emocinė sveikata irgi yra tvarumo temos. Tai šitas sektorius, tada IT sektorius mažuose miestuose puikiai sekasi tokiam, na, gamybos sektoriam, kaip ten, pavyzdžiui, duonos ir piragų kepyklos ir panašiai. Tai vat tokie iš esmės yra ir ką tikrai pastebėjo tyrimo autorius, tai kad, na, išsiskiria tos įmonės, kurių savininkai arba dalininkai yra skandinavai. Tai matyt, jie jau, na, tam tikrą kelią yra nuėję savo šalyse ir čia tą tvarumą atneša pas mus į Lietuvą. Taip pat įdomu, kaip įmonių vadovų požiūris nulemia tos įmonės veiklos kryptį, to ėjimą tvarumo keliu. Kaip minėjai, jeigu savininkai skandinavai, tai vos neužprogramuota, jog įmonė keliaus tuo tvaresniu keliu. Tačiau, kaip suprantu, tyrime dalyvavo ne tik skandinavų įmonės veikiančios Lietuvoje. Tad kaip tas vadovų požiūris gali nulemti? Taip. Manau, kad gali apskritai, kalbant apie verslą, kodėl jis pasuka tuo tvarumo keliu, tai ką ir, na, mano kalbinti specialistai sako, kad, na, yra keli aspektai, kodėl verslas būtent pasirenka tokią kryptį. Tai vienas iš yra ta konkurencinė aplinka ir verslas, na, tikrai skatina patys vieni kitus, nes, na, verslui svarbu, kad jie būtų tokie, tas pirmas pasirinkimas ar ne vartotojo ir, tarkim, jie konkuruoja dėl ekologiškų ar ne vartotojų, tai natūraliai, na, tada turi galvoti ir apie savo veiklos kryptis ir ten turi atsirasti vietos tvarumui. Taip pat natūralu, kad, na, tas tvarumas skatinamas ir investicijomis, tiek Europos Sąjungos investicijomis, tai, na, įmonės nenori praleisti tos progos ir joms iš dalies, na, ir finansiškai apsimoka būti tvariomis. Kalbant dar apie vadovus, kas yra tavo klausimas, tai man buvo labai toks gražus palyginimas, kad, na, pavyzdžiui, didžiuosiuose miestuose tie įmonių vadovai, jie yra tokie, na, nemažai yra tokių idėjinių, ne, kurie, nu, iš tikrųjų galvoja, ką paliks po savęs, ir tai tas tvarumas jau yra tam tikra filosofija. O ką pastebėjo Gintaras Sarafinas, šio tyrimo autorius, tai kad, na, rajonuose žmonės negalvoja, kad ir tie patys vadovai yra tai, kada galvoja, kad, na, dabar mes norim ir mūsų tikslas yra būti tvaria įmonė. Jie tiesiog nori, na, būti draugiški, sukurti gerą aplinką, neteršti gamtos ir iš to vat sąžiningumo jie tampa tvariais. Tai man tas palyginimas labai gražus. Taip. Ir tas toks nuoširdumas, ar ne, bet tikslas ir kelias atveda ten pat. Tai galbūt jie net nežino, kad yra tvarus iš to savo nuoširdumo, sąžiningumo, ir tų tvarių įmonių pasirodo turime daugiau negu tų, kurios tik įsivardyja tokias esančios.
Taip, iš tikrųjų, tas tvarumas dar labai priklauso, ar mes jį pamatom ir ką tos įmonės komunikuoja, nes dalis įmonių iš tikrųjų labai daug dėmesio skiria ar ne komunikacijai, kad jie yra tvarūs, kviečia vartotojus pasižiūrėti, kokius jie sprendimus priima ir panašiai. O kitos įmonės taip, jos tiesiog veikia tyliai, gal patys net nesusimasta apie tą tvarumą. Ir kita vertus, ta tvarumo sąvoka, jinai yra tokia pakankamai nauja mūsų žodinė. Dabar mes čia staiga pradėjome ją dažnai girdėti, bet na, iš tikrųjų, turbūt kiekvienas taip negalėtumėm greitai atsakyti, o kasgi man tas tvarumas yra. Na, tikrai labai plati sąvoka. Taip. Gintarė, kokia tvarka reitingė išrikiuotas įmonės? Ar nuo tvariausios iki mažiausiai tvarios, ar yra tokių, kurios po viso reitingavimo net neperšoko kažkokios kartelės ir buvo išbrauktos iš reitingavimo sąrašo? Tai tos šiame sąraše nėra netvarių įmonių. Tuo ir gražu šitas sąrašas, tai jeigu įmonė jau pateko į tą sąrašą, tai jinai tikrai yra tvari. Taip, vienos ten veikia skirtinguose to tvarumo lygmenyse, tai kalbant, kaip ir minėjau, ekonomika, visuomenė, aplinka, ar ne, tai jos gali tos visus polius sėkmingai vystyti. Kitos galbūt koncentruojasi į labai konkrečias kažkurias sritis ir kai kuriuose gal šiek tiek pritrūksta tokio, ar ne, indėlio. Bet iš esmės tos įmonės buvo surikiuotos taip, kad pagal tai, kiek jos gavo tų respondentų balsų, jos pakilo aukščiau. Tai reiškia, jeigu ten buvo apklausti, tarkim, nežinau, kaip pavyzdį sakau, Utenos rajone ten 5 respondentai ir įmonė surinko visus 5 tuos balsus, tai jinai pakilo aukščiau ir gavo, mes tuos balsus išvertėm į tokius 3 ženkliukus, reiškiančius indėlį į visuomenę, indėlį į aplinką ir indėlį į ekonomiką. Ne? Tai jeigu jinai gavo tuos visus balsus, tai gavo ir visus tuos 3 ženkliukus. Jeigu gavo šiek tiek mažiau balsų, tai gavo galbūt ten 2 ar 1 ženkliuką. Bet tai nereiškia, kad įmonė kažko prastesnė, neaišku, gal jinai dar turi, kaip sako, gerai, kol yra kur tobulėti. Taip, yra kur pasitempti. Taip. Ačiū tau, Gintarė, o išsamiau visą tyrimą rasite portale delfi.lt. Jis jau dabar yra paleistas, galite pasižiūrėti išsamiau. O dabar kviečiu pasižiūrėti reportažą. Nuo šeštadienio lapkričio 20 dienos Londone esančiame Viktorijos ir Alberto muziejuje bus demonstruojama didžiausia per 25 metus Fabergé velykinių kiaušinių kolekcija. Daugiau nei 200 eksponatų pristatanti paroda lankytojams pasakoja legendinio juvelyro Karlo Fabergé istoriją, nušviesdama jo mažai žinomą sąsają su Didžiąja Britanija. Na, Fabergé visų pirma siejama su Rusija. Visi kas nors kiek domėjusi Fabergé žino, kad jis buvo rusų auksakalys ir juvelyras. Tačiau iš tiesų jis taip pat susijęs su Didžiaja Britanija. Mat vienintelis Fabergé filialas už Rusijos ribų buvo atidarytas Londone 1903-aisiais. Dėl šios priežasties Fabergé tapo ne tik rusišku, bet ir angliškų reiškiniu. Britai nemenkiau nei rusai buvo susižavėję jo meno kūriniais. Tviskanti paroda padalinta į 3 pagrindines dalis, o jos kulminacija – skyrius Fabergé palikimas, kuriame puiku 15 žymiųjų jo velykinių kiaušinių. Iš viso jų pagaminta buvo tik 50. O šioje parodoje demonstruojama didžiausia kolekcija per daugiau nei 25 metus. Kolekcijoje yra keletas velykinių kiaušinių, kurie anksčiau niekada nebuvo demonstruojami Jungtinėje karalystėje, įskaitant nuostabų į Maskvos Kremliaus kiaušinį. Pagal Fabergé tradiciją, kai kuriuose brangenybėse slėpėsi staigmena, pavyzdžiui, auksinis povas arba dramblio kaulo spalvos dramblys. McCartney nebejoja, kad tokie dalykai juvelyro darbams suteikia vaikiško džiaugsmo aspektą. Jie iš tiesų atrodo vaikiški. Fabergé darbai alsuoja vaikiškų džiugesių ir užgaidomis. Šis aspektas taip pat buvo vienas iš mūsų gairių. Siekėme išryškinti jų džiaugsmingumą, vaikiškumą ir tiesiog beprotišką grožį bei žavesį. Juk tą patį galima pasakyti ir apie velykinius kiaušinius. Atvėrus velykinį kiaušinį su staigmena viduje apima vaikiškas džiugesys. Na, o atvėrus juvelyrinį velykų kiaušinį viduje taip pat laukia staigmena. McCartney pasakojo besitikintis, kad paroda lankytojams suteiks gilesnį
suvokimą apie Fabergé ir praplės jau turimas žinias. Kai lankytojai ateis į šią parodą ir galvos apie Fabergé, iš pradžių jie sies jį su velykiniais kiaušiniais į Rusiją, bet aš viliuosi, kad išeinant jiems atsiskleis daugiau sluoksnių – globos, kūrybos, kūrėjo ir savininko bei pirkėjo tarpusavio dinamika. Juk tai tokia nuostabi, šlovinga įsami tema. Ir jei mums pavyktų perteikti bent dalį šios istorijos lankytojams, aš būčiau nepaprastai laimingas. Paroda Viktorijos ir Alberto muziejuje veiks iki 22 metų gegužės 8-osios. Ekstremalių žiemos sporto šakų mėgėjai šį mėnesį dalyvauja X-Project renginyje vykstančiame vaizdingame ir kalnuotame Engadino regione Šveicarijos Alpėse. Renginys sutraukė slidininkus, snieglenčių ir jėgaus aitvarų mėgėjus, sklandytojus ir su vadinamaisiais sparnuotaisiais kostiumais skraidančius sportininkus. Visi draugai jie kuria kvapą gniaužinti žiemos sporto renginį, o jų žaidimo ištelė tapo unikali gamtinė aplinka. Tarp renginio dalyvių buvo tokie laisvojo stiliaus slidininkai kaip Matilde Gremu ir Fabianas Biošas, taip pat snieglentininkai Cody Brovelas ir Flo Orly. Austras Orly 2011 Freeride World Tour finišavęs antras leidosi viena stačiausių regionų atkarpų. Vyro ir žmonos duetas Simonas ir Geraldine Fašnachtai su sparnuotaisiais kostiumais skrido nuo Pis Bernina viršukalnės ir palei Bianko kalnagubrį. Žuvis, ką tik iš žvejų, tiesiai iš Pamario. Kaip kasmet? Visi jūsų mėgstamiausi valgiai, kad nepritrūktų. Kaip kasmet? Visiems dovanos, iš visų mėgstamiausių parduotuvių, kaip ir kasmet. Šventės nevirstų maratonu, mes paruošime viską, kad galėtumėt tiesiog būti, o nebėgti. Lidl – taip gyventi vertę. Ranigas SOS – akimirksnių suvaldo rėmenį ir skrandžio skausmą. Apsaugo skrandžio gleivinę bei padeda sutrikus virškinimui. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Filmuojam jau. Kokią traumą gyvenime esi gavęs, kad nusprendėjai, kad štai, noriu tokios šukosinos. Laida Nepatogus klausimai žiūrėk tik internetu, portale Delfi. Iš kur tu gauni pinigų, jeigu niekur nedirbi ir esi bedarbis? Kaip mano alga yra 4000 eurų į rankas. Naujos laidos, naujos istorijos. Tu kepsi blynus. Žinok, nėra taip, nėra taip. Nepatogus klausimai su Rolandu Mackevičiumi. Sekmadienį 20 valandą tik portale Delfi. Gelomeritol. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai.
Mano investicija. Nemokama asmeninių finansų konferencija visiems. Kaip valdyti savo pinigus, teisingai investuoti ir uždirbti. Patarimai, atsakymai ir pavyzdžiai iš daugiau nei 30 finansų ekspertų. Mano investicija. Lapkričio 23-25 dienomis. Nemokamai, tik internetu, portale Delfi. Iki juodai mažos kainos. Nuo pirmadienio su iki kortele klementinai tik 99 centai, būtiniai chemijai 40, koinėms ir pietkelniams 50, vytintoms dešroms biovelo 50, o produkcijai laima taip pat net 50% nuolaida. Iki. Delfi pristato Tvari Lietuva. Tai iniciatyva nagrinėjanti visuomeniai, ekonomikai, aplinkai ir kiekvienam iš mūsų svarbius tvarumo klausimus. Kokią Lietuvą paliksime ateities kartoms, priklauso tik nuo mūsų. Ką galime pakeisti savo kasdienybėje? Tvarumo aktualijos ir patirtis nuo šiol gali konkuruoti su skaitomiausiomis naujienomis. Tvari Lietuva. Iniciatyvos autorius Delfi. Svarbiausi įvykiai reikalauja platesnių komentarų. Karas jau vyksta. Vyksta karas. Svarbu tokiomis aplinkybėmis neduoti tokiem veikėjom kaip ponas Lukašenka papildomų kozirių rankų. Aštrios diskusijos tiesioginime eteryje. Nekaltas žmogus šiuo metu Jungtinėje karalystėje sėdi dėl to, kad prisipažino, jog jums davė kišius, jums širdis neplyšta. Visi turi būti traukti į bylą. Tada būtų nustatytas teisingumas. Iš esmės, nuo pirmadienio iki penktadienio, 19 valandą per Delfi TV. Paskutinį lapkričio savaitgalį Sido arenoje rinksis 72 geriausi pasaulio dviračių treko atletai, kurie varžysis Tarptautinės dviračių sporto federacijos rengiamoje dviračių čempionų lygoje. Atletai varžysis dėl 500 000 prizinio fondo, o žiūrovai mėgausis specialiais garso, šviesų efektais bei unikale naujo formato renginio patirtimi. Plačiau apie varžybas kalbame su Lietuvos dviračių treko karaliene Simona Krupeckaite. Labas rytas. Labas rytas. Perspektyvaisiais jaunaisiais dviratininkais Olivija Baleišytė. Labas rytas. Labas rytas. Ir Vasilijumi Lendeliu. Labas rytas. Labas rytas. Vasilijau, ar girdite mus? Taip pat mūsų studijoje šiuo metu vieši Tomas Inčikas, Sido arenos vadovas, kuris plačiau šiek tiek papasakos apie renginį. Labas rytas, Tomai. Labas rytas. Jūs dalyvavote pirmojo šių varžybų etape, kuris vyko Maljorkoje. Pasidalinkite šiek tiek įspūdžiais. Taip, Maljorka vyko pirmas etapas iš visų 5, pas mus vyks antras. Tai ko tikėjomės, tą ir pamatėm iš tikrųjų net daugiau. Nes ruošiant šitam renginiui nuo vasaros pradžios matėme visas vizualizacijas, bet kadangi renginys pirmą kartą, tai nesame jo matę gyvai. Ir nuvykę į Maljorką tikrai supratome, kad tai yra tikrai didžiulis šou su geriausiais, didžiausiais pasaulio sportininkais, su didžiausiais pasiekimais. Ir įspūdžiai tik geriausi ir iš tikrųjų likome truputį be žado, nors atrodo jau esame matę nemažai renginių ir sporto, ir kultūros, ir kitokių šou. Bet čia susijungia viskas. Tiek sportas, tiek šou, tiek pramogos. Tai laukia labai labai įspūdingas renginys. Tai antrasis etapas lapkričio 27 dieną vyks mūsų namuose, Sido arenoje. Viešoje erdvėje kalbama, kad tai bus bene didžiausias dviračių sporto renginys Lietuvos istorijoje. Tad kaip sekasi jam ruoštis? Vienareikšmiškai prieš pradedant reklamuoti šį renginį apie jį skelbti,
tikrai galvojame, kaip jį pavadinti ir pasižiūrėjo visą istoriją, tikrai sakome, kad tai yra didžiausias renginys istorijoje. Ir vienareikšmiškai jis prasidėjo, kaip ir minėjau, organizuoti nuo birželio mėnesio. Viskas prasidėjo popierė, derinimai ir taip toliau. Dabar jau, kaip juokauju, arenoje greunam, statom ir vėl greuname, nes pasiruošimas yra labai didelis. Atvyksta bendrai tiek iš užsienio, tiek iš Lietuvos 50 tonų įrangos su garso projektoriais, garso šviesos įranga, projektoriais ir taip toliau. Renginys yra labai mobilus, trunka tik 3 valandas, o pasiruošimas trunka pusę metų, tai galima suprasti, kiek visko arenoje, tiek iš tikrųjų CIDO arenoje ir net kitose arenose Lietuvoje nėra buvę, tiek įrangos, galima tai prilyginti prie Cirque du Soleil šou kaip pavyzdys, tik tai čia dar bus ir daug aistrų ir sporto. Ar daug liko iki to finalinio pasiruošimo dar darbų atlikti? Liko, kaip mes skaičiuojam, vieną savaitę, kuri turi kiekvieną dieną po 24 valandas. Tai dabar prasideda vienareikšmiškai 24 valandų per parą darbas. Įranga jau važiuoja, nuo šiandien prasideda jau tas fizinis tikras pasiruošimas. Ir labai tikimės, žinome, neturim kito varianto, kad busim pasiruošę, bet kaip minėjau, dabar jau viskas 24 valandas per parą prasideda. Labai smagu girdėti. Olivija, šiek tiek noriu jūs pakalbinti. Pirmajame etape skrečio rungtyje likote antra, eliminavimo lenktynėse penkta, tad bendroje ištvermės kategorija su 28 taškais esate trečioje vietoje. Kaip jaučiatės pasiekusi tokių puikių rezultatų ir sulaukusi daugybę žiūrovų ovacijų? Tai žinoma, emocijos yra tik pačios geriausios, čia kas be ko net nėra ką komentuoti, tik labai norėtųsi Panevėžiai pasirodyti geriau ir kad ta pirmasis etapas nebūtų toks, ta šuolis į viršų ir kad rezultatai kristų, tai bent jau norėtųsi panašius rezultatus išlaikyti, bet žinoma, kaip bus, tai labai sunku yra prognozuoti. Kaip ruošiatės antrajam etapui, nes turbūt po pirmojo gal kažko kitaip darote? Taip, pasiruošimas tikrai nesikeičia, kaip visada treniruotės treke, sunkios treniruotės derinamos polsio. Praėjusį savaitgalį, tai vakar, už vakar turėjome Lietuvos treko čempionatą, tai manau, buvo gera stotelė prieš artėjantį svarbų į savaitgalį. Kokias varžovės matote kaip didžiausias konkurentes antrajame etape? Tai nieko nenustebinsiu sakydama, kad olimpinės medalistės ir pasaulio čempionatų prizininkės. Tai varžovės yra tikrai tos pačios, kurios ir dalyvavo olimpinėse žaidynėse ir pasaulio čempionatas ir kurios turi iškovojusios ne vieną medalį. Tai jos ir laikomas yra favoritėmis. Ar jaučiate lietuvių palaikymą, net ir varžantis svetur? Taip, iš tikrųjų buvo labai smagu, nes ir Ispanijoje mes turėjome labai didelę plevesuojančią Lietuvos vėliavą tribūnuose. Ir tikrai girdėjau, kaip palaikė ir netgi skandavo mano vardą, tai buvo kosmosas. Iš tikrųjų, nes tiek Europos, tiek pasaulio čempionatuose niekada nėra atvykę mūsų lietuvių, kad palaikyti, tai aš įsivaizduoju, kad Panevėžyje lietuviai tikrai nuo širdžiai ir labai stipriai mūsų visus palaikys ir mes tai, mums tai pridės papildomų jėgų. Na iš ties, namų sienos padės. Taip. Simona, tai jūsų paskutinis turnyras Lietuvoje prieš baigiant įspūdingą karjerą. Kokius tikslus esate savo užsibrėžusi? Oi, net sunku pasakyti, tikslai pas mane visada kuo aukščiausia, aišku, kuo geriau pasirodyti. Norisi, kad namų sienos tikrai padėtų. Norisi dar paskutinį kartą išgirsti ir galių palaikymą. Tai iš tikrųjų labai nuostabu ir tikrai, tikrai didžiulis sportininkam stimulas važiuoti ir kovoti. Kaip jūs, kaip sportininkė, vertinate tokį naują varžybų formatą su šou elementais? Ar tai jums labiau padeda užsivesti, o gal kaip tik trukdo susikaupti? Nežinau, aš gal jau labai toksai patyręs sportininkas esu, tai nei užsivesti nepadeda, nes ir netrukdo, nes kažkaip mes esam jau pripratę, tiek mokam susikoncentruoti ir susikaupti į užduotį, kad tie efektai tikrai netrukdo.
O ar padeda, na, tai tiesiog suteikia tokį wow efektą, tą tokį įspūdį ir po to netgi iš tikrųjų aš grįžusi po Maljorkos varžybų namuose, stebėjau rungtynes televizorėje, vis norėjau pasižiūrėti, kaip iš išorės tai atrodo, tai iš tikrųjų buvo nuostabus renginys ir labai gražiai atrodė, netgi galbūt per televizorių šiek tiek įdomiau žiūrėti, negu būnant treko viduje, tai... Iš tikrųjų, visi gauna daug įspūdžių tiek būnant viduje, tiek esant už ekrano. Na, aš manau, jums per televizorių ekraną gal tiesiog buvo ramiau stebėti, negu pačiai viduje varžantis. Dar šiek tiek. Taip. Olivijo, kaip jums pasirodė toks formatas varžybų? Ar patiko? Patiko tikrai ir tas pirmas įspūdis milžiniškas, nes tai yra visiškai nauja, ko niekada nėra buvę. Yra panašus formatas Six Days varžybos, bet aš manau, jos vis tiek neprilygsta čempionų lygai. Ir asmeniškai man tai tos šviesos, muzikos efektai tikrai patinka ir galbūt net padeda, nes šiek tiek tu labiau atsipalaiduoji ir mažina įtampą. Tiek patys visi varžovai matosi lyg linksmesni, labiau atsipalaidavę, nėra to varžybinių žvilgsnių, piktų. Tai viskas tiesiog tampa šiek tiek smagiau ir linksmiau. Tai tikrai labai smagu girdėti. Ačiū Jums, Olivija, ačiū Simona. Nenoriu Jūsų užlaikyti, nežinau, jog prieš varžybas kiekviena minutė svarbi, ruošiantis Joms. Sėkmės antrajame etape. Ačiū Jums labai. Tomai, dar noriu Jūsų paklausti. Šiek tiek daugiau žinote apie tą antrąją etapą, jo užkulsius, kas jam planuojama čia Lietuvos žiūrovus nustebinti. Kasgi bus renginio vedėjai? Taip, kaip minėjau, renginys yra televizijos formato, bet tikrai yra nepamiršti žiūrovai, kurie bus salėje, kurių tikrai tikimės apie 3000, bilietai tikrai labai sparčiai tirpsta ir tai labai džiugina ypač treko, kuris nėra tiek populiarus pas mus. Tai pradedant nuo to, kad žiūrovams šitam renginį išskirtinai bus suteikta galimybė nusipirkti bilietus į treke esantį centrą ir pajusti visą emociją. Tai jau yra toks didžiulis privalumas stebėti viduje, ne per televizorius ekraną, o vedėjus turėjome teisę patys parinkti jau nuo Lietuvos, žinodami, matydami, kas tiktų geriausiai. Tai visas aistras, kas vyksta treke, sporto komentatorius Vytautas Mikaitis įneš tikrai labai daug spalvų ir tikrai bus labai smagu. O visa energija taip pat su žiūrovais betarpiškai bendraus mūsų, kaip ir žinomas, jau labai televizijos veidas yra Rolandas Mackevičius. Tai šitas duetas, manome, kad prie to, kas jau yra padaryta, pridės tikrai, tikrai labai daug. Ar Lietuvoje lengva rasti tų ekspertų, komentatorių, kurie galėtų ir pajėgtų dviračio trekus komentuoti? Taip. Sunku, nes yra du dalykai, tai žmogus, kuris gali daug suprasti ir žino, bet jam turbūt sunkiau yra greitai dėlioti mintis, pristatyti, o dar kai yra daug žiūrovų arba televizijos projektas, tai ieškojame tų tarpinių variantų, vyriukai dirba dabar smarkiai, nes reikia su daug ko susipažinti, daug ką dar sužinoti, tai ir jiem labai nauja patirtis ir jie tikrai labai energingai ir plačia šypsena ir plačiom rankom neresi šitą, sakykime, dabar jau avantiūrą iš jų pusės, kaip tai naujas etapas jų tokiam karjeroje. Na, nebejoju, kad sustvarkys jie puikiai. Ir pabaigai, Tomai, ar Lietuva, kuri vadinama vis dar kažkodėl krepšinio šalimi, yra susidomėjusi būtent dviračių sportu. Ar lengva juos sudominti tuo? Sudominti reikia stengtis. Tikrai reikia stengtis, aišku, mes viską darome ir ačiū Dievui, mes turime puikių sportininkų, tokių kaip Simona, Olivija, Vasilijus, kurie iš savęs jau pritraukia tikrai daug žmonių, nes jų vardai yra pakankamai žinomi. Simonos paskutinis varžybos Lietuvoje, tai taip pat yra labai didžiulis įvykis, bet matome susidomėjimą, tai naujas formatas, manau, kad pavyko parodyti žmonėm, kad tai tikrai bus įdomu ir įtikinti juos nusipirkti bilietus atvykti. Tai aš manau, kad po šito čempionato ir po tokių renginių, kitokių sporto šakų, ne tik krepšinio, mes vis drąsiau galėsim save vadinti ne tik krepšinio, o tiesiog sporto šalimi.
Na, manau, tikrai labai įdomų formatą pasirinkote populiarinti galbūt taip pat šį sportą ir pritraukti dar daugiau žiūrovų, kurie galbūt net ir nesidomi dviračių sportu, bet nori pamatyti išskirtinį šou. Taip, ir labai tikimės, kad ir jaunųjų sportininkų atsiras po šitų varžybų daugiau, kurie norės sportuoti. Tikrai taip. Ačiū Jums, Tomai, ačiū. Ir sėkmės užbaigiant pasiruošiamuosius darbus šioms išskirtiniam varžybom. Taip, ačiū Jums. Ačiū. O mes po trumpos pertraukos grįšim į studiją. Likite drauge. Jeigu turėčiau, tau dovanočiau žvaigždės. Už tai, kad išmokė, už tai, kad buvai, už tai, kad esi šalia. Kai buvo sunku, tu visad buvai ir esi. Savo sparnus man dovanoji ir tai parodė man. Kad galiu skris, kad galiu jaus, kad galiu visą pasaulį su jau. Kad galiu bėg, kad galiu ženg su tavi. Aš galiu.
Jaunosios kartos atlikėjo Viliaus Popendikio dainas galime išgirsti radio statyse bei televiziniuose projektuose. O šį kartą atlikėjas savo klausytojų stebina dar viena premjera bei muzikiniu klipu. Bet pirmiausia sveikiname su pačiu atlikėju. Labas rytas, Viliau. Sveiki, labas rytas. Viliau, pasidalink, apie ką tavo naujoji daina dar metus? Ačiū labai, labai smagu čia būti. Mano daina yra apie meilę, apie tai daug, mano visos dainos iš tikrųjų yra apie meilę. Ir jinai yra apie tai, kaip kai tau yra gera, kai yra smagu, kai yra labai, kai tu esi įsimylėjęs, kai tu esi laimingas, kad nori, kad tai tęstųsi. Nori, kad tai tęstųsi dar metus ir dar ir nes tai yra labai trupu ir tai yra labai nestabilu kartais ir mes labai pripratę norėti kažko, kad aš noriu, nežinau, ten pradėti sportuoti, noriu ten, gal ten telefoną noriu panašiai, o su šita daina aš noriu, kad tai, kas gera, testus ir testus dar metus ir dar ir dar. Ir kiekvienais metais tą patį dainuoti, ne dar metus, dar metus. Ką tau pačiam reiškia tie žodžiai, dar metus? Ar tai yra tiesiog laiko tarpas, kuomet tu prašai dar papildomo laiko tam gėriui? Vienareikšmiškai taip. Ir su šitą dainą aš labai noriu, kad ir klausytojas, jisai pagalvotų apie dalykus, kurie jam norėtųsi, kad jie tęstųsi dar metus. Aišku, aš konkrečiai dainuoju apie santykius šneku, bet aš tikiu, kad visiems mums verta pagalvoti ne tai, ko mes dar naujo norim, o kas norėtume, kad dar tęstus. Kaip atrodė šios dainos kūrimo procesas? Kas tave patį labiausiai įkvepia kurti dainas? Man labai sunkiai sekėsi kurti dėl karantino, dėl visų šitų aplinkybių. Man dabar yra 20 metų, kai man buvo 17 metų, kai man buvo 18, kažkaip tai visiškai liejos ir tada atsitiko karantinas ir tada buvo labai sunku, dėl to, kad neturi jokių interakcijų su žmonėm, bet šitą dieną gimė labai, labai paprastai, labai nuo širdžiai, tiesiog baiginėjos vasarą ir aš tiesiog pajaučiau, jog nebūtinai, jog nenori, jog ta vasara įformintų visus tuos, tik tais vasara galėtų būti geros akimirkos, gražios dainos, saulėta muzika ir panašiai. Noris, kad tas akimirkos testusi ir žiemą ir panašiai, ir galbūt ir dar metus. Visi metų laikai savai gražus. Daina pristatai draugė su vaizdo klipu. Kaip visą tą savo jausmą, dainos mintį bandėjai perteikti vizualiai? Man labai padėjo mano draugė, taip pat atlikėjo Paulina Paukštaitytė. Mes pradžioj visada sukoncentruojam į dainą, tada žiūrim, kaip galima ją vizualizuoti. Ir aš netyčia pamačiau tokį Raguvėlės dvarą, kuris yra pakankamai apleistas, bet čia labai gražus ir pamačiau, kad ten yra fotografijų studija Aistės Pranculienės ir mes jį parašėm ir jinai sako, aišku, atvažiuokit pas mus, filmuokit klipą, aš pofotografuosiu ir taip nuo tos lokacijos prasidėjo visa mūsų idėja, visas, kaip mes norime pertikti tą dainą ir man atrodo, kad gavos labai spūdingai, nes tas visko trapumas susisijo su mūsų šiluma, kurią mes stengiamės praeiti, pertikti ir tas dvaras toks apleistas ir man atrodo, kad gavos labai spūdingai ir ypatingai, kai mes Lietuvoje turim labai didelį palikimą dvarų ir labai jie yra gražus ir įspūdingi. Aš labai džiaugiuosi, kad galėjau muzikiniam klipe pertekti vieną iš jų. Kas liko už kadro filmavimo metu, nes tikrai dažnai būna ir visokių iššūkių ir nuotykių nutinka. Žinau, jog net nuomavote statybinį keltuvą šio klipo filmavimui. Tai
nutiko labai visokiausių dalykų. Tai visų pirma, kai mes, nu, mes viską darome savo rankomis. Mes neturim producerių, mes neturim kažkokių labai įspūdingų biudžetų, mes neturim visokiausių remėjų. Tai viskas, ką pavyko susitarti, ką pavyko gerų žmonių dėka gauti, tai tu pačią dvaro savininkas mums padėjo su elektra, jis visada išmuždavo ją, mes beveik neturėdavom. Tikrai ir jisai mums pasisekė, kad jisai kaip tik elektrikas ir jisai mums tikrai padėjo viskom, kom tik įmanom ir mes tą elektrą turėjom. Kitas dalykas, kadangi tai yra senas, yra apleistas dvaras, jisai, nu, pakankamai apleistas, tam tikra vieta yra tiktais naudojama, tai ir kadangi buvo labai daug įrangos, tai mes negalėjom sujungti šildytuvų. Tai, nes kitaip, jeigu labai labai daug visko prikraunė, tada tiesiog vis nebeturėjom elektros. Taip. Tai tikrai 12 valandų filmavom, gal 3 laipsnių šaltyje, šilumoje. Tai buvo čia iššūkis, bet labiausiai tai džiaugiuosi, kad kai turi atidavusią komandą, kuri taip pat buvo labai labai talentinga studentų komanda, kur aš tikiu, jie studentai pagal etiketę, bet iš tikrųjų žmonės, kurie turi labai labai daug patirties ir kurie tikrai atidavė visą savo širdį. Ir kai tu esi tokioje komandai, aš visi šitie dalykai tiesiog tapo nereikšmingi. Na, iš ties, turbūt kartais svarbu turėti nedidelį biudžetą, o patikimą ir profesionalų užnugarį, va tokius draugus, komandą, kurie padeda net prie 3 laipsnių šilumos. Taip. Ačiū tau, Viliau, ir dabar netempiam gumos, turbūt žiūrovai jau nekantrauja pamatyti tavo, išgirsti tavo naują dainą ir pamatyti klipą dar metus, tad pasižiūrėkime. Aš niekada nenorėjau savęs ir tik televizorui stebėjau. Tai, ką turim mes, kiekvieną pirmadienį, gėlės aš pirkau, ir Maksimo jo visi žinojo, kam aš jas nešiau. Ir mums dar tik 20 metų aš žinau, bet ir nesinau. Kai tu prie manęs arčiau. Gal vasara baigės, bet jaučiuosi dar apsvaigęs. Tavo šaltos kojos ir lietus sulyti, aš noriu būt su tavi dar metus. Gal vasara baigės, bet paliko viso švaigės. Aš žinau, kad laikas keičia mus ir nežinau, kas bus, bet noriu būt su tavim dar metus. Galiu neplanuot, kai esu su tavim, ir visai nesvarbu, kad nevairuoju, tu visur veži. Pasakyti nesunku ir šį vakarą priminsiu, kai bus 52 kartų. Kalbas yra baigęs, bet jaučiuosi dar apsvaigęs. Tavo šaltos kojos ir lietus sulytas nuo. Set up.
nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Filmuojam jau. Kokią traumą gyvenime esi gavęs, kad nusprendei, kad štai, noriu tokios šukosenos? Laida Nepatogus klausimai žiūrėk tik internetu, portale Delfi. Iš kur tu gauni pinigų, jeigu niekur nedirbi ir esi bedarbis? Kaip mano alga yra 4000 eurų į rankas. Naujos laidos, naujos istorijos. Tu kepsi blynus. Žinok, nėra taip, nėra taip. Nepatogus klausimai su Rolandu Mackevičiumi. Sekmadienį 20 valandą tik portale Delfi. Gelomertol. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Iki juodai mažos kainos. Nuo pirmadienio su iki kortele klementinai tik 99 centai, buitiniai chemijai 40, kojinėms ir pėtkelnėms 50, vytintoms dešroms biovelo 50, o produkcijai laima taip pat net 50% nuolaida. Iki! Mano investicija. Nemokama asmeninių finansų konferencija visiems. Kaip valdyti savo pinigus, teisingai investuoti ir uždirbti. Patarimai, atsakymai ir pavyzdžiai iš daugiau nei 30 finansų ekspertų. Mano investicija. Lapkričio 23-25 dienomis. Nemokamai. Tik internetu, portale Delfi. Stato Tvari Lietuva. Tai iniciatyva nagrinėjanti visuomeniai, ekonomikai, aplinkai ir kiekvienam iš mūsų svarbius tvarumo klausimus. Kokią Lietuvą paliksime ateities kartoms, priklauso tik nuo mūsų. Ką galime pakeisti savo kasdienybėje? Tvarumo aktualijos ir patirtis nuo šiol gali konkuruoti su skaitomiausiomis naujienomis. Tvari Lietuva. Iniciatyvos autorius Delfi. Žuvis, ką tik iš žvejų, tiesiai iš Pamario. Kaip kasmet? Visi jūsų mėgstamiausi valgiai, kad nepritrūktų. Kaip kasmet? Visiems dovanos iš visų mėgstamiausių parduotuvių. Kaip ir kasmet? Kad šventės nevirstų maratonu, mes paruošime viską, kad galėtumėt tiesiog būti, o nebėgti. Lidl – taip gyventi vertę. Ranigas SOS akimirksniu suvaldo rėmenį ir skrandžio skausmą, apsaugo skrandžio gleivinę bei padeda sutrikus virškinimui. Susidėliokit, kaip patinka. Juk dabar yra iš ko rinktis. Prekybos centras Baldų Rojus. Kas svarbaus įvyko šiandien? Tūkstančiai migrantų šturmavo Lenkijos pasienį, tačiau pareigūnai atremė bandymą prasiveršti. Profesionalių Delfi žurnalistų parengta Delfi diena. Aš visiškai pritariu nepaprastosios padėties įvedimui. Nuo pirmadienio iki penktadienio, 15 valandą per Delfi TV. Uoslės praradimas sergant COVID-19 liga yra itin dažnas simptomas. Deja, kai kurie net ir pasveikia, uoslės kurį laiką taip ir neatgauna. Į klausimą, kaip greičiau atgauti uoslę bei kitus skaitytojų atsiųstus klausimus, atsakė šeimos gydytojas Valerijus Morozovas. Mila Elena, jeigu jūsų vyrui iš tikrųjų
kiekvieną kartą pavalgius maistas prašosi atgal ir jis niekaip nesusitvarko simptomiškai su savo skrandžiu, yra vienintelis patarimas. Imat vyrą už parankės ir vedat jį pas gydytojus ir galvojat apie tai, kad jam bus atlikta endoskopija arba tas vadinamas šlangos rijimas, lemputės rijimas, skrandžio zondas. Kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Nes tokie simptomai tikrai yra nerima keliantis ir klausimas, ar tai yra paprastas refliuksas, o galbūt ten sėdi ir kažkas su žnyplėmis, kuris atbulas vaikšto. Nes simptomų paprastam refliuksui yra biški per daug. Vilčių visą laiką yra ir iš tikrųjų yra aprašyta atveju, kur atsistato ir po 9 ir po 12 mėnesių. Nereikia prarasti vilties. Ką jūs galite savo padėti, tai iš tikrųjų treniruokitės. Tas nieko nekainuoja ir yra pakankamai paprastas būdas ir tikrai gali būti veiksmingas. Viskas priklauso nuo to, kaip stipriai pažįsti jūsų nervukai, kurie eina nuo nosies gaivinės iki smegenų. Atsistato nervukas apie milimetrą per dieną maksimum, tai yra maksimalus jo greitis, taigi reikia duoti jam šiek tiek laiko. Kaip treniruotis, pasirenkat kokius 5 pažįstamus kvapus, pavyzdžiui, arbatmedį, kavą, šokoladą. Nereikia imtis jokių labai aitrių kvapų, kaip chlorkalkė, krinai arba spiritas. Tą, ką jūs tikrai pažįstat, ir kiekvieną dieną, 2-3 kartus per dieną, po 15-40 sekundžių, nereikia sėdėti pakišus ten kokį nors acetono bunkutę prie nosies valandą laiko, bandot užuosti. Kadangi jūs žinot, ką jūs užuodžiat, ir lavandos kvapas, greičiausiai jums pažįstamas yra arbatmedžio ir tos pačios kavos, tai vos pajutus tas natas jums pažįstamo kvapo, jau galima galvoti, kad pradeda atsistatyti jūsų uoslė. Ir su tokia treniruote mes ir bandom atstatyti savo nervus, bandom juos auginti po tą milimetrą per dieną nuo smegenų iki nosies. Lygiai taip pat gali kreiptis į savo gydytoją ir bandyti iš tikrųjų neuroprotekcinį gydymą, kuris yra skiriamas siekiant apsaugoti arba atstatyti periferinius nervus. Jis plačiai taikomos Lietuvoje tuo metu, kai yra sergama, pavyzdžiui, cukriniu diabetu, tai tikrai visi gydytojai Lietuvoje žino, kaip tą daryti. Ir nesvarbu, kas pakenkė nervui, ar per didelius cukraus kiekis, arba reiškia, tas pats piktas virusas COVID-as, bet tikrai su tokiu gydymu galima tikėtis, kad jūsų atsistatymas pagreitės. Ne, Inga, nebūtina. Jeigu jūs gaunate visus vitaminus kartu su maistu, aš labai tikiuosi, kad jūs tą gaunate, nes tam, kad gaut vitaminus su maistu, tai reikia vienintelio dalyko, kuo įvairesnės ir kuo pilnesnės mitybos, tai tikrai jūs gaunate tos vitaminus. Tulžies pūslė negamina vitaminų. Vienintelis dalykas, ką padaro tulžies pūslė, tai iš tikrųjų pagerina riebalų įsisavinimą. Todėl, jeigu jūs valgote daug riebaus maisto, neturėdama tulžies pūslės, jūs galite rizikuoti, kad jums pūs pilvą ir jūs viduriuosit. Ir jeigu atitinkame vėlgi, jūs labai stipriai mažinat riebaluose tirpių medžiagų arba tų paties riebalų mitybą, tai teoriškai galbūt vienokių ar kitokių medžiagų jums gali pradėti trūkti, bet dėl vitamino A ir E tai iš tikrųjų užtenka valgyti pakankamai daug šviežių vaisių ir daržovių, kurie nėra labai jau daug riebalų nešantis produktai. Visų sėkmė, Aldriau, kada nors gali baigtis. Kažkas nueina į kazino, pastato vieną vienintelę pinigą ir laimi milijoną. Ne, o kažkas ten palieka visą savo turtą ir viskas, kas jam lieka, tai pasikarti po tiltų.
Aš jūsų vietoj netampyčiau likimo už ūsų ir pasiskiepičiau, nu, jeigu jūs taip aktyviai norite susirgti, nu kągi, jūsų pasirinkimas. Kodėl jūs nesusirgot, tai galite džiaugtis, kad jūsų iš tikrųjų yra pakankamai geras įgimtas imunitetas ir iki šiol jisai susitvarkė su COVID. Ar tai bus nuolat? Nežinau, linkiu, kad taip ir būtų. Bet jūsų atveju aš prie bendro imuniteto pridėčiau dar ir specifinį, tai yra pasiskiepičiau. Taip tikrai negalima sakyti, kad kažkuo persirgus imunitetas blogesnis, negu kad pasiskiepijos. Šiai dienai manoma, kad geriausias variantas ir plačiausia apsaugo turi tie, kurie persirgo ir pasiskiepijo. Po to, kai mes būsim paskiepyti trečią kartą, tai tada svarstysim apie tai ir iš tikrųjų toks pasiskiepijamas, toks imunitetas yra pakankamas tam, kad mes kalbėtumėm apie metus apsaugos ar ne. Kol kas daug yra nežinomųjų. Kalbant apie jokią lygą, niekada nėra apsiribuojama dažniausiai vien tik tai antikūnių kiekiu. Netgi jeigu, sakykime, apie tokias ligas, kur mes jau tyrėm ir žinom seniai, ir skiepus turim seniai, pavyzdžiui, hepatito B, kur tikrai yra tam tikros ribos, kurios gali pasakyti, kad taip, bet jeigu mes turim tiek ir tiek antikūnių, tai mes turime apsaugą, yra, pavyzdžiui, grupė žmonių, sakykime, tai yra dializuojami pacientai arba kraujo ligom sergantis pacientų, kurie dažnai turi lankytis pas gydytojus ar gauti vienokį arba kitokį invazinių procedūrų, kurie iš principo yra skiepiami dvigubom dozėm, nes tos įprastos paprastam žmogui apsaugos neužtenka. Todėl tirti visiems antikūnių, kurių tu dar iš tikrųjų nežinai, koks yra jų kiekis reikalingas ir kokią tikslę jį apsaugą duoda, yra beprasmiška. Taip, šiai dienai yra žinoma vienas dalykas. Jeigu tu persirgai arba jeigu tu pasiskiepijai, šansai pakartyti koją nuo COVID-o, tau yra minimum 20 kartų mažesni. Ir nesvarbu, koks yra tavo antikūnių kiekis, jeigu praėjo pusę metų nuo ligos arba nuo pirmo pasiskiepijimo, laikas gauti trečią dozę. Ar tu tirsi prieš tai savo antikūnius ar ne, nesvarbu. Juozas, ar organizmas įsisavins vitaminus iš maisto papildų, jeigu neįsisavina iš... Kartais taip, kartais ne. Priklausomai nuo to, kaip jūs maitinatės, kokius jūs maisto papildus vartojate ir kokios yra jūsų gretutinės būklės, dėl kurių galbūt kažkas neįsisavina. Realiai tam, kad mums pradėtų trūkti vitaminų, jeigu mes neturime kažkokių ypatingų lėtinių ligų ir problemų su virškinimu ir žarnynu, tai nu, reikėtų labai ilgai ir nuobodžiai maitintis labai vienodai. Pavyzdžiui, dažniausiai sakau, kad reikia ilgai ir nuobodžiai valgyti pigiausių batonų su pigiausių majonezu. Tikrai mums visų vitaminų užtenka, mums neužtenka standartiškai vitamino D, labai dažnai, jeigu arba veganiška, arba vegetariška mityba, ar jeigu yra žarnyno problema, mums gali pradėti trūkti ir vitamino B12, kitų vitaminų trūkumas iš tikrųjų yra labai labai ypatingai retas ir dažniausiai siejamas tik tai su tam tikrom lėtinim ligom arba jau labai ribota mityba. Jeigu jūs gausite tiesiog 10 kart didesnį kiekį to paties vitamino B12, negu kad su jautienos steiku, tai tikrai galite tikėtis, kad iš tos tabletės įsisavins 10 kartų daugiau. O gali neįsisavinti, jeigu iš principo jūsų organizmas to neįsisavina. Realiai sveikam žmogui aš nepatarčiau naudoti jokių vitaminų papildų, nes tai yra beprasmiška visiems apart papildų pardavėjo. Jeigu visgi pas jūs atsiranda kažkokių problemų ir atsiranda tikrai vitaminų stokos simptomų ir jie yra patvirtinti laboratoriškai, tai pirmą, ką aš patarčiau padaryti, pasikalbėti su gydytoju, dėl ko jums jų trūksta, nes galbūt reikia ne maitinti save papildais, bet galvoti apie pagrindinės ligos gydymą, arba keisti vitamino patekimo formą. Pavyzdžiui, tas pats B12 trūkumas, koreguojamas, leidžiant vitaminą į raumenis, tokiu būdu apeinam pažeistą skrandį arba žarnyną. Šiandien laidą baigiame. Ačiū, kad buvote drauge. Dar daugiau naujienų rasite portale delfi.lt, o šiandien linkiu Jums produktyvios savaitės. Iki.
Tvari Lietuva. Naujas tvarumo projektas Lietuvoje. Daugiau tvarilietuva.lt. Tvarumas skatina Delfi. Tosta. Pusryčiau, nenuobodžiai. Išvaizda gali būti panaši. Tačiau tai, kas svarbiausia, pajuntama. Skonis, švari sudėtis, dovanota gamtos, o atrinkta ekspertų. Pajuskite skirtumą. Livin. Thank you.